Sveiki, žuklės kanalo Fishing with Style žiūrovai. Šiandieną, kaip matote, žiema, bet mes išsirengę, šilta mums, sėdim palapiniai ir su manim, kaip matote, kompanija. Esame trysi, tai iš dešinės bus, tada prisistatys žmogus. Andrėjus. O, Andrėjus ir kaip? Vytas. O, ir Vytas. Tai va, ir mes visi šiandien susirinkome gaudyti seliavos. Šilta palapinį gerą, žinokit, apie pečiuką gal paskui Andrėjus papasakos, jeigu netingės išduotą paslaptį, kaip sakoma. Jokių paslapčių. Tai va, aš šiek tiek pafilmavau, tai yra basta, kaip supratau, bet šilta, žinokit, nenormaliai ir žiūrėkit, palapiniai nieko viskas nėra. Viskas dirba ant minimalios padėties. Taip, va ten va. O, skilutė ir čia taip šilta, patikėkit manim. Na, reikia dar uždaryti. Tai va, net tai daryti ir šilta, tai ką? Daug, kaip sakoma, nekalbėsim ir kimbam į darbus, leidžiamės meškerės, darom viską, o paskui eigoje papasakosim, kas kaip, ant ko kimba, ant ko nekimba, gal žmonės išduos paslapčių, kaip nepagaut arba pagaut, matysim. Tai, kaip sakoma, neišjunkite ir žiūrim, kaip mums sekės. O, dai, pažiūrėkite. Nu, labai graži. Dėsiu. Master jest, master. Graži, graži, labai žuvis. Ką tu? Nu, vienu žodžiu pradėsim. Važiavom iš Vyba ir kadangi gaudysim seliavas, tai sugalvoju, kaip prisitvirtinti greitai ir patogiai savo kvalotą prie akumuliatoriaus, kadangi, nu, va tokio laikiklio pagalba. Kadangi mano visa valtis apklijuota tokiais laikikliais, paskui dėsiu nuorodą, čia šitą laikiklį. Tai yra greito fiksavimo laikiklis, ir žiūrėk. Komplektai eina dvi pusė lipnį juostą, laikikliukas, servetėlė alkoholinė ir švitrinis porteriukas. Čia švitrint nieko mes nešvitrinsim, tiesiog laikiklį prisiklijuojam prie izoliacijos iš vienos pusės. Tada kažkur turėjau žirklutės. Va, ačiū. Turim žirklutės. Apsikerpam greitai, va, žiūrėkit. Šitą laikiklį. Nu, čia kad būtų gražiau. Realiai galima ir nebūtinai kitų, bet tai va. Atkerpam. Štai. Laikiklis kirptas. Kadangi esam palapiniai, nusisausinam akumuliatoriaus paviršių, kad gerai priliptų. Ir gal operatorius arčiau prieis, kaip čia va vyksta, parodysiu. Va. Atlupam. Ir žiūrėkit. Patį laikikliuką per centrą, užspaudžiam ir stovi. Na, toliau principas visas aiškus. Dedam, užfiksuojam ir viskas. Turim gerą, gražų laikiklį ir greitai ir patogų. Su kibiro pagalba. Tai va, gal kažkam padėt. Kas pavalgo, tas pagauna. Nu. Kūtą inkabinau. Maža bus gal iš kokį teiselą vėlą. Reikia greit netraukti, kad nesudėltų. Praeitį kartą sudėlą. O. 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 Matūti našus pašlį. Tokių dešimt ir jau mano vaikas bus laimingas. O reiškia, aš mano išleižu valgą. Na va, susireguliavome kvalotą ir pažiūrėkit, kaip stovi ant akumuliatorių. Užsiklyjavom. Labai gerai, labai patogu. Ir dabar darysim šerimą. Andrėjus dabar jekia tik iš savo sumuštinių.
išnaudojame. Žiūrėkit, turim džokerį. Džokeris, kas nežino, tai yra labai, labai maži, maži, maži vodo trūklio lervukai. Gal Andrėjau pats pakomentuosi? Dėdė, ne? Va. Šeriklėlė. Užfiksuojam. Tai va, dedama šeriklą. Kaip sakoma, džokerio, užfiksuojama. Ir žiūrim į echalotą. Dabar pasižiūrėkim, kaip. Va, matom. Matom, koks šleifas raudonas iš karto užė. Eik, visai. Sustabdom. Va. Na, dabar bus daug žuvies šitam, nes echolotas tiesiog skanuos matil. Va, žiūrėk, koks ekranas. Vien žuvis. Va, čia dabar... Vien matiliai. Paskrido matilis, bet va, matom, va, šeriklą va, išeidinėja. Na, šiaip pagaliau atsistatėm turbūt echolotą. Tvarkingai. Tai va. Kadangi daug žuvies, rodot, mato, eina kelios juostos ir tarp 25, tarp 30, tarp 20, tarp 15, o nuo 10 iki 5 metrų labai daug seliavos eina ir nu įdomiai, jinai eina. O dabar bandysim žiūrėti, ar matysis, kur nuleidinėja. Na, matas, vis tiek matai, va tai eina. Taip, taip, taip. Pagavom. Mariu, pafilmuok, kokie šiandien sąlygos? Sąlygos, tai čia... Sąlygos va tokios. Kol sėdėm su Webastu, tai smagu iš tikrųjų. A kaip reiks eit namo, tai gal traktorių kokį įsikviesim. Nu, gražu, gražu gamtoj. Čia vadinasi, bando uždėti klipsą. Kas tas yra, tai vat pasižiūrėkit. Mes praeitą laidoj paskam, bet čia žiauriai svarbus dalykas, seliavų žiūrkliai. Eik, tu nemagaliu padaryti. Viskas gerai. O žuvis tai yra? Tik. Nesupratau, valo iš viso. Nutraukė valą. Atstruko valą? Čia buvo sikas. Čia buvo sikas, jau. Čia buvo geras valas. Naujas valas. Čia nupjovė į klipsą. Nu būna, tai būna. Būna tas dalykas. Bet pažiūrėkit, kai žmogus varo dėl to žuvytės, kaip jis varo. Ir mes dabar įsimatuosim metrus skaičiuok. Ne, čia bus 30 kažkur. Ne mažiau, ne daugiau. Skaičiuok. Aš tave neaučiau žuvies. Ne, tai gali būti, kad ir pabėgo, nes... Jo, kiek laiko. Kiek laiko. Bet turbūt ir pabėgo, bet... Jo, jo. Nu ką darysi? Nieko, būna taip. Reikia ištrinti. Bet dabar reikia supranti skaičiuoti. Nu. Nu. Ant ko? Ant pinkos. Nu. Man ant matilių, tau ant pinkos. Įdomi. Gerai. Visiškai minimalus judinimas pastebėjus. Nežinau. Nežinau, kaip palygom, nes mes nesikalbam palatiniai. Jokau. Minimaliai pavydni. Štai. Nu jau tėtė šiandien bus geras. Vaikas bus patenkintas. Ant pinkus. Ant visko reiškia kimba. To, ant to. Viskas čia gerai. Va, pinka uždėta. Kai sliekas. Taip pabandžiau, nes prieš tai kimba ar nepakimba. Taip, taip sugalvoju, žiūri kažkaip. Kaip ir geriau. Varom toliau, varom, varom. Varom, nemėgam. Čia. Pabaigos pačios. Ot. Čia druskytės paprastai? Paprastėjau. Mes labai gerai. Ant penkelio.
Šiaip ant tinko gerai, kada kimba. Nereikia taip dažnai keisti. O matyliu iš tikrųjų greit nudaužo. Tai va. Bet žuvauju tris pinkai apačioj, paviršui tris matiliukai. Tai va. Tai va. Kol kas kimba smagu. Gera nuotaika. Žvejoj. Kadangi daug žmonių klausėte, kokį daryt pravedimą ir kokie yra pagrindiniai pravedimai, tai dabar dar kartą pabandysiu parodyti, bet iš šalies. Prasme, vat, iš šono nufilmuosiu, nes praeitą kartą aš nufilmavau tai, bet filmavau nuo krūtinės ir nu, gal ne taip labai buvo ir lengva suprasti. Tai dabar žiūrėkit, patys pagrindiniai keturi pravedimai. Tai yra, vat, nuo ko pradėkim, žiūrėkit va. Leidžiam, ne? Nu va, atidarėm lankelį, leidžiam. Sustojam. Ir viskas. Tai yra, va, laikom vietoj. Tai yra pirmas pravedimas laikyti vietoj tiesiog, kur yra žuvis. Sekam echolotą, nuleidžiam pa žuvį ir laikom, nieko nedarom. Laikom vietoj. Toliau, antras pravedimas. Antras pravedimas būtų, va, tai va, žiūrėkit. Nuleidom iki žuvies. Nusileidom, pakeliam į viršų ir lėtai, va tai vat leidžiam sistemą, lėtai, vadinasi nuleidimas, leidžiam, kibumo nebuvo, vėl pakeliam į viršų ir vėl leidžiam, lėtas toks nuleidimas vat galbūt. Toliau, trečias pravedimas, būtų vat, laikom vienoje vietoje ir žiūrėjom. Pakėliam, nuleidom, skaičiuojam iki 3. 3 sekundės. 1, 2, 3. Pakėliam, nuleidom. O, buvo kibimas. O, turiu. O, prirodžiu. Gali būt, kad šitas pravedimas šiandien veiks. Žiūrėkit. Nu va, gali būt, kad bus geras pravedimas. Dabar žiūrim toliau. Leidžiam mes atgal. Parodysiu dar vieną pravedimą. Bet suveikė, pakeliam, nuleidžiam. Tai va, dabar leidžiam toliau. Ir dar yra vienas pravedimas, žiūrėkit. Parodysiu iš karto palei ledą, kad daug vargo čia neturėtų. Ir va tai va, žiūrėkit. Atsistojom ten, kur yra žuvis ir... Vienas, du, taip lengvai, žiūrėkit. Op, kokius 3-4 cm į viršų, taip. Keliam ir centimetrą žemyn paleidžiam. Sustojom. Vėl. 1, 2, 3 pakėlėm ir vieną nuleidom. 1, 2, 3 pakėlėm ir vieną nuleidom. Šitas pravedimas dar gali būti daromas taip. Pakėlėm, nuleidom. Pakėlėm, nuleidom. Va. Tokie būtų pagrindiniai 4 pravedimai, kuriais būtų, nu, kaip sakoma, reikia vėlioti seliavą. Kaip matėt, pas mus dabar suveikia pakelt, nuleist. Ir mes dabar bandysim taip gaudyti. Ačiū už dėmesį, varom toliau. O, silkė. Bus, kai užmarinuosim. Kuo toliau, to mažesnės. Bet reikia išgaudyti mažesnės, tada gaudysim didelės.
tokias, neblogai. Ant pinkelio. Giliau to mažesnės, nes jis giliau pritraukis ir dyl. Taip jau yra. Toks jau čia dalykas. O, papi. Duodam dviem frontais varam. Buvo didesnė atrodė dabar. Net nesuprato, kaip pakylo į viršų. Da. Bet tu, Andrės, tu palį viršų gaudai kažką, tik rasti ir ištraukti. Kas tu, truka? Apalangistas. Bėgo? Pabėgo. Pabėgo. Niekada dar pagavau. Kiek sustoja. Kiek. Čia geras kadras. Дублис. Дубль номер два. Гре. Забудь. Алиса Кетен. Galva ausykas. Gerai. Gerai, kai rankas mažytė. Va taip va ir kimba. Kas moka, tas pagauna. Už šono. Už šono lūpas. Ratais kvadratais norėjo pavaryti. Vienu žodžiu sekasi šiandien. Labai gerai. O. Filmuokite draugą.
Padėgos vartų. Sekasi gerai, viskas, kaip sakoma, veikia, sistemos geros, tarpai geri tarp kabliukų, masalas geras, kompanija gera, o ką daugiau norėti, šilta, malonu, tai va, žvejojom, paskui padarysim apivėdrinimą pabaigoj, gal kiekvieną šiek tiek biškį pakalbėsim, kas kaip kur ant ko ir tai va, dabar varom, toliau. Nu, nespėjau. No. O. Vėlite. Va, eksperimentas. Vyksta eksperimentas. Susidėjo Andrėjus. Mažus kavliukus, visiškai mažučiukus. Ir kibimų padaugėjo nerealiai tiek daug. Sunkiau pasikerta gaunasi, ne? Dažiau. Na ką, tai būtų lengvas patarimas. Kaip sakoma, pinko turėt, matyliaus turėt ir pašerimui turėt būtinai džokerio. Džokeris, kas nežino, tai yra labai labai mažas matyliukas. Smulkus, smulkus, tai va. Ir kas kažkiek laiko vis da šerinėt. Negailėt, kaip sakome. Šiandieną kimba tiek ampinkaus, tiek atmatyliaus. O džokerių šeriam ir tas duoda naudos. Kas kokių 20 minučių vis įberiam ir kaip matome kvalotę. Žuvį mes susikeliam į viršų, galima sakyti, šerimo pagalba, tai va, tiek žiniau. Na va, tai žvejimą į pabaigą, kaip sakoma, ir kokie įspūdžiai šiandien, ir kokie pastebėjimai gal. Atsisėdom iš pradžių ant dobės krašto, ant 40 metrų, nelabai gavom kibimą, tai reikėjo traukti visą palapinę link 50-52 metrų. Kibimo čia buvo žymiai daugiau. Ir dar susimažinus kablius, kibimai buvo griežtesni. O į kokio numerio kabliukas susimažinus? 16. O prieš tai kokiais gaudai? 14. Ir bet realiai žymiai daug didesnis skirtumas, nesakyk, kibimų tai 3 kartus daugiau gal iš tikrųjų. Nes mes šalėsėjom tik tai su pakirtimu gal biškį, ne kažkaip? Taip. Galbūt kablys dar reikėtų biškį pažaisti su kabliu. Aš manau, reikia atsirinkti tokį kablį teisingesnį, bet faktas, kad tai tikrai duoda įtakos. Taip. Dabar ką dar pastebėjom, kad prisikėlėm žuvį labai iki paviršiaus, ne? Pradėjom šert iš viršaus ir prikėlėm žuvį. Na, galiu net parodyti. Žuvis kybo net nuo 4 metrų. Taip, nusikau, vat galiu net parodyti. Va, kaip atrodo, įsivaizduokit žuvis. Vos nepaliai ledą, plaukės rankom galima gaudyti. Iš tikrųjų, iki 10 metrų tiek turim žuvies, va, pastebėkite. O paskui viskas jau 15-17. Tai va. Na, tai tokie var pastebėjimai. Dabar dar pafilmuosim draugą, ką papasakus. Laukiam. Didelis voris, ane? Jo, labai nebūtų. 8 gramai tai labai daug. Draugas, va, kaip sakoma, pasirinko gal per minkštą sargelę, ne, ir gaunasi, kad... Kibimų tai yra, bet pakirsti jau sunkiau. Jau sunkiau gaunasi. Jo. Paskibimas toks jau labai jau jautrus. Tai va, nieko. Kaip sakoma, bandom. Ir iš to pasimokinam. O dabar dar lemputė davė savo ar nedavė, nes aš tai gaudau be lemputė šiandien visą dieną. Man atrodo, kad yra. Yra skirtumas. Čia tikrai dirba. Dirba, ne?
Tikrai, pagal echolotą matosi, kad neatbaido žuvies. Ne, kad neatbaido, tai faštas, bet aš tavo kaip tik nedėjau, nes aš galvoju, kad jūsų lemputė man labai gerai ir taip šviečia. Padeda man jūsų savo. Ne, bet kad lemputė yra gerai ir spalvas reikia kitaliau, tai čia tikrai taip yra. Ir ne kartą tai yra pasiteisinę. Ką, žvejba eina į pabaigą ir iš tikrųjų galiu pasakyti, kad visai smagiai pasigaudėm, gerai pagavom, visi pagavom, suprantat, ir sistema šiandien veikia, gal, nežinau, bandžiau iš pradžių ilgą sistemą su daug kabliukų, bet paskui man nutrūko, čivalas kažkur nutrūko, įsidėjom su mažesniais tarpais, ta prasme, tarp kabliukų, viskas puikiai irgi kimba. Tiesiog reikia labai sekti echolotą, pastebėjom, iš tikrųjų, tu vat geras echolotas duoda savo. Į tą tarpą įleidi, kur rodo daug žuvies ir tikrai pagauni. O daugiau ką, tiek ant matiliaus kybo, tiek ant pinkų kybo. Va kaip draugas, va kaip sakė Andrius, tipo, kad mažinti kabliukus jam labai, labai padėjo. Tai taip, kad reikia sistemų turėti seliavai ne vieną, realiai turėti. Dideliais tarpais, mažais tarpais, didesniais kabliukais, mažesniais kabliukais. Turėkit būtinai džokerio pasišėrimui, nes pasikėlėm žuvį labai aukštai. Turėkit pinkų, turėkit matiliaus ir viskas bus liuks. O taip ką, ačiū uždėmesi, prenumeruokit mūsų kanalą. Jeigu kažko norit paklausyti, drąsiai klauskit, būtinai atsakysim, spauskit laiką ir iki sekančių kartų, iki. Na štai apie echolotą dar šiek tiek vat. 51 metras gylis gaudėm ir žuvis, kaip matot, atėjus nuo 5 iki 10, tai skaitykit nuo 8 iki 10 metrų jos labai daug, nes šėrė man, atėjo grimėjom ant džokerio ir paskui visą dieną laikėsi ant 15, nu, buvo apie 20 gal, bet kai pradėjom kelti šią džokerį, jinai kilo ir va šitą mūsų sluoksnį va ir liko. Iš tikrųjų labai fainai, geras daiktas echolote pasidaryti, va, ledas, tai yra žeminį režimą, gal ateity parodysiu, kaip nusistatyti, ir nusistačiau va, vieną ant 200 Hz, lėtesnį padariau skanavimą, apačioj padariau ant aukšto čirpo, ir greitą skanavimą. Tai tas davė iš tikrųjų, ką tai davė, kad čia mes matėm savo sistemą, kada leidžia, nes labai greitai skanuoja. Tai va, ir matai sistemą. O šitam ekrane tiesiog stebim žuvį, kur naina ir lėčiau skanuoja. Tai va toks va tas va echolotėlis. Ir vasarą naudojam, ir žiemą, kaip matot, galima naudoti. Tiek, kad va, naudoju 3-in-1 galvą, tai dabar galvoju nusipirkti žeminę tiesiog galvą. Bus ir patogiau, ir bus galima gaudyti lengviau. O čia, kaip matot, iš ryto, kaip parodėm, prisitvirtinam ant to laikiklio, kuo puikiausiai stovi. Jokių problemų. Sakyti galim, ką norim padaryti. Į vieną, į kitą pusę ir labai patogu iš tikrųjų.